Sveiki, esame Kybartuose, tiksliau, Kybartų traukinių stotyje. Jeigu jūs ieškote namo, toliau nuo didesnių miestų, bet taip pat, kad būtų gera infrastruktūra. Ir jeigu galvojate įsigyti būstą su savivaldybės parama, jaunoms šeimoms ir su paskola, tai šis būstas puikiai tiks jums. Ką, užeikime. Tai, kaip matot, turim mūrinį namą, 160 kvadratų. Šalimais yra garažas, 24 kvadratinių metrų, su duobe, bei ten gali stoti vienas automobilis, taip pat garažai yra ir antras aukštas, kurį galite įsirengti. Klipas yra 6 arai, yra miesto vandendinkis bei kanalizacija. Kaip matot, kinai pilna vaismedžių, galite taip pat atsisėsti karštą vasaros dieną ant solelio ir tiesiog pabūt. Galim keliauti toliau. Pirmam aukšte yra du kambariai ir virtuvė. Kambariai yra erdvų ir šviesūs. Esant reikalui, galėsite nugriauti šitą sieną ir iš dviejų kambarių pasidaryti bendrą laisvalaikio erdvę. Žiūrėkime į virtuvę. Virtuvėje yra 11 kvadratinių metrų. Dujinė viryklė, bet jeigu jūs jaučiate nostalgiją seniems laikams ir norite gaminti su malkomis, tai yra ir pečius. Ir pasidarę savo skanę vakarienę ar pietus, pusryčius, galite atsisėsti ramiai prie stalo ir žiūrėti į savo nuostabų sodą. Tai ką, einam apžiūrėti kitus kambarius. Kaip pastebėjote, pirmam aukšte veiksmas vyksta ratu. Ir taip pat yra tualetas ir vonia, kurie yra atskirai. Taip pat čia yra įmontuotas naujas 100 litrų boileris. Ką, lipkim į antrą aukštą. Oi, kaip man patinka šitie žaliniai laiptai. Antrame aukšte turim 3 kambarius. Kiekvienas iš jų yra skirtingose pusėse. Ir taip pat kiekvienas kambarys turi paletę, kuri gali būti tiesiog jūsų drabužinė. Ir antrame aukšte yra atskiras tualetas. Po visų namų yra rūsys. Čia, kaip matot, stovi pečius ir kad būtų saugiau, čia yra ir priežastinė apsauga. Taip pat čionais galite pasidaryti ir dirbtuvės. Rūsys yra po visų namų, jame pilna sandėliukų, kur galite laikyti vakuotus agurkus, daržovės ir taip toliau. Čia yra likęs senovinis pečius, kuriame galime kepti duoną, kugelį, vėdarus, realiai bet ką. Jeigu esate Harry Potterio fanai, čia yra jo kambariukas. O dabar keliaukim jūrą. Namo vieta yra labai dėkinga, nes tai yra miestelio centras, taip pat yra Maxima, taip pat yra aplinkui mokyklos, darželiai. Ir 15 km nuo čia yra Vištyčio ežeras, kur galėsite leisti savo laisvalaikį. Ir šiandien apžiūrą baigiam. Ačiū, kad buvot ir iki susitikimo.